Klaipėdoje įsikūręs vaikų ir jaunimo dienos centras mažųjų šypsenų atsiskleidimo vieta. Tapti vaikų ir šeimos narių traukos centrų bei tiltų, jungiančių vaiką ir šeimą su kitomis savivaldybės institucijomis ir organizacijomis. Tokių tikslų vedama centro direktorė Rita Česnaitė spurdančia širdimi pradėjo šią veiklą. Idėja kilo pradžioj tai sukurti erdvę šitokiem vaikam. Sukurti namus, sukurti erdvę tokiem vaikam, man labai atrodė prasminga veikla. Aišku, tai yra priešistorė. Pažintis su Rasa Dičpetrė, Negelbėkit vaikai, generalinė direktorė, aplankymas labai nemažai centrų per visą Lietuvą ir va, tiesiog kažkaip galvoju, taip labai širdis suspurdo, kad noriu pabandyti. Tai aišku, buvo, nežinojau, ar tai yra tikrai mano. Tai va, ir aišku, dėka Klaipėdos miesto savivaldybės, kuri pasakė, Audronė Lysytė, taip mums reikia. Pamatė mano degančias akis, taip susikūrė šitas centras. 2 metus mes, aišku, vargom labai, ten, kol sulaukėm finansavimo. Ir pas mus ateina, būtent vaikai ne šiaip iš gatvės, ateina iš šeimos ir vaiko gerovės centro, kurie nusprendžia, kad tikrai šita paslauga vaikam reikalinga. Kad jie patiria tam, tėvai patiria tam tikrų sunkumų, vaikai patiria tam tikrų sunkumų ir tada skiriama tokia paslauga. Centro tikslas – vaikus įtraukti į socializaciją bei edukaciją, bei sudominti juos, kad pastarieji čia atkeliautų su šypsena ir užsidegimu. Turime 80 sąrašuose dabar vaikų, kadangi atidarėm dar vieną naują vaikų dienos centrą, didžiulį, beveik 900 kvadratų. Po pamokų, tarkim, jeigu yra mokslo metai, vaikai ateina ir mes ruošiam pamokas. Turime virtuvę, turime virėją, mamą, kuri gamina, tai va, tai traukiami vaikai ir į maisto gamybą, ir be abejo mes tada valgome, ir yra labai didelis spektras užsiėmimų, tai nereiškia, kad vieną dieną visi ten, kokie 10-15, ne, mes bandom keisti, kadangi iš tikrųjų turime vaikų, kuriem labai sunku sutelkti dėmesį Telefonai, ten technologijos yra viskas gerai, ten jau dėmesys labai gerai susitelkia, bet ten, kur reikia, tarkim, ugdytis, kažką lipdyti, kažką sukurti, tai yra labai sudėtinga. Tai mes tikrai keičiam tas veiklas. Rita griežtai paneigia mitą. Elgesio sutrikimai nėra tik vaikų iš nepasiturinčių šeimų problema. Sunkiau dėmesį koncentruoja ir emocijas reiškia gana dažnas, tad ištiesti pagalbos ranką tenka įvairiose šeimose augantiems mažiesiems. Viskas labai keičiasi ir toli gražu yra netiesa, taip galbūt tas pirminis buvo, kad tėtis, mama išgerinėjantis ar geriantis ir vaikai patiria tam tikrus sunkumus ar tiesiog ir smurtinius dalykus, tai taip tada ta šeima kažkaip labai ryškiai, jinai iškart patenka į akiratį. Dabar tikrai netokia tendencija, tai yra vaikai iš tikrai labai normalių ir neretai pasiturinčių šeimų, kur irgi vyksta, tai kaip ir kiekvienoje šeimoje vyksta skirybos, smurtavimas, tarkim, priklausomybės kažkokios ir jos išriškėja vienokio ar kitokio būdu ir tada vaikai papuola. Įsteigos bendruomenė smarkiai orientuota ne tik į vaikų gerovę, bet ir bendrystę su jų tėveliais. Nematau prasmės iš tikrųjų dirbti ar kažkaip būti su vaiku ir neįtraukiant šeimos. Nes jeigu mes, tarkim, atliekame vieną kažkokį tai veiksmą, ar ten socializuojame, ar edukuojame vaikus, o tarkim, jie tą patį grįžta namo ir visą tai baigėsi, tai, nu, beprasmė. Nu, aišku, nėra gal tai beprasmės dalykas. Vis tiek mes duodame šilumos, ten, žinau, nu, kaip šeima, kuri tiesiog pasitinka vaiką su išskėstom rankom. Centro veiklą praėjusiais metais įvertino ir finansų ministerija, kuri Europos būrių projekte Liberė apdovanojo už investicijas į bendruomeniškumą. Rita patikina, toks įvertinimas skatina judėti į priekį. Tai yra toks didelis torto gabalas, kurį mes gavome ir kažkaip stengiamės viską teisingai atlikti, nors vėlgi ten vis tiek dirbam su tokia publika, kur yra vaikai. Bet iš esmės tai, nu, tai yra didžiulė padėka Europai už šitą galimybę. Ir aišku, Jėzau, Lietuva iš tokį vertinimą vis tiek vertina Lietuva.